Sveiki, šiandien spalio pirmą dieną, 585 karo diena. Vau, sekmadienis, jau vėlyvas vakaras. Ką gero nuveikiam, tai šiandien kaip tik įdėsiu video trumpą kaip droną paleidžiam. Tai paskutinė treniruotė, paskutinis bandymas prieš išvažiuojant. Rytoj kraunam droną ir išvažiuojam į Ukraina, kaip ir minėjau, planai nesikeičia kol kas. Tai ką aptarsim šiandien, tai aptarsim fronto linijoje pakeitimus, yra nedidelis pakeitimas ties Rabotino gyvenvietė, ten ukrainiečiai biškį pasigerino taktinę situaciją. Taip pat aptarsim pagrindinius savaitės įvykius ir judam tolin. Pirmiausiai, dėkoju visiems, kas prenumeruojat kanalą, kas spaudžiat like. Aišku, čia vienas komentaras komentavo, kad dėkui už pastabą, kad spauskit ne priekį, įvairiais laikais, galit per vidurį, gale. Ne tada, kada primenu, kad spaust like reikia. Spauskit savo nuožiūrą, kada jums reikia, jeigu patiko, spauskit. Bet nebūtinai va dabar po šito komentaro. Galit biški vėliau, už 5 ar 10 minučių. Taip pat dėkui kontribirėmėjams, kurie tikrai padeda. Ir pradėsim nuo turbūt apžvalgos. Būtent fronto linijoje, kaip tik pasileisdinėjau dabar kompiuterį ir tiksliau žemėlapį pasileisdinėjau ir galima bus aptart. Taip, turime Sinkivką. Aišku, Kupianskas, tuoj pažymėsim, kur kas randasi. Taip, Kupianskas, Sinkivka, nu ir va šitas pagrindinis, turbūt, kaip ir minėjau, rajonas, kuris mus domina. Aišku, šiandien čia niekas vis dar nepasikeitė, bet į šitą rajoną, šitą vietą tempiami, tikrai pritraukiami rezervai rašistų, rašistai ruošiasi puolimui, tai nėra paslaptis. Neveltui pasakiau Kupianskas, aišku, toliau būtų Kupiansko Vuzlevoje, tai čia judėti reiktų per Petro Pavlivką ir nekart aptartas gaunasi situacija. Tai čia kol kas Sinkivka ukrainiečių rankose, ukrainiečiai kontroliuoja šitą situaciją ir niekas nepasikeitė. Jeigu žiūrim toliau, turime Kislivką, čia situacija irgi įtemta, rašistai įsistatė keletą postų, kur dabar ukrainiečių pajėgoms gan sudėtinga judėti per Kislivką. Nu, čia yra karas, vis dėlto reikia tai suprasti. Šiandien turi vieni geresnę taktinę situaciją, rytoj turi kiti taktinę geresnę situaciją. Toliau, Novoselivskas, čia ukrainiečiai bando, tikrai sakau, bando daryti puolimo operacijas, tai yra link Svatovo, tai būtent daryti pleištą Kupianskas Svatovas kelyje, taip kažkur šitoje vietoje. Jie bando padaryti tą pleištą, padaryti plasdarmiuką su tam tikru tikslu, kad stabdyti priešo judėjimą link Kupiansko. Toliau mes turime būtent mūsų Novojegorivką. Čionai rašistai vis dar išlieka aktyvus, kaip matom, bet situacija yra be pakitimų, sakykime. Šiai dienai tai yra vėl suaktyvėjo puolamosios operacijos su Kupiansko limano linijai, kaip ir sakiau, kad greičiausiai vyko dalinių rotacija, išsiskleidimas, už tai vyko tik artilerinis apšaudimas. Dabar jau yra kontaktinės kovos ir niekas nesikeičia. Aišku, situacija nieko nesikeičia, taip pat Serebrensko lisnyčistva, tai yra Dibrova, Kriminaja, čia yra miškas, tiksliau buvęs miškas, nes po artilerinių duelių ten iš miško liko tik tas status miškas, stagarai. Ir situacija mūšio vedimo ten yra tikrai labai sudėtinga. Nes nei dronai mato, iš tikrųjų visi slepiasi, kur papuola. Ta prasme,
daugiau mažiau išlaikoma gynybinė linija, bet prigriuvę medžiai, prilaužyti medžiai gerai maskuoja pozicijas. Tai nustatyti tikslias pozicijas yra labai sunku ir čia tikrai vyksta intensyvios kovos. Bilohirovka, kaip visada, išlieka pramoninio rajono problema, tai čia problematiškiausia vieta, kurią vis bando atakuoti rašistai, bet kol kas situacija yra be pakitimo. Jeigu judant link Bachmuto, ukrainiečiai, sakykime, pristabdė savo operacijas, Rozdolivka, Jakovlivka, dėl vienos priežasties, kad rašistai įmetė papildomus rezerviukus, privedė ir čia nepakanka ukrainiečių pajėgumų. Situacija įtempta, tam lieka vis dėlto Grigorivka šitoje vietoje. Jinai būtų Berchivka, Jagodnė. Čia rašistai yra aukštumose ir jie bando ukrainiečiuose vis dėlto išstumti iš žemumos, bet kol kas situacija vėlgi yra be pakitimo. Taip, čia vis dėlto rašistai sugebėjo pritraukti rezervų, jų turi begalę, kai mes sakom visi čia, wow, paskutiniai rezervai. Sunku pasakyti, kada pas juos bus paskutiniai rezervai, bet šiam momentui sugeba išlaikyti ten, kur ukrainiečiai parodo iniciatyvą, tą iniciatyvą sustabdyti ir blokuoti. Tai šiam momentui šita situacija ukrainiečiams yra kol kas dėkinga, nes iš čia gali dengti Bachmutą, tai yra artilerijos ugnim, minosvaidžiais, Bachmuto teritorija, reiškia, logistinį kelią gali dengti, taip apsunkindami rašistų Bachmuto gynybą, sakykime taip. Aišku, iš to Bachmuto ten nieko nelikia, griuvėsiai tik tai, tai yra 7 km, grubiai tariant, tai, o tai yra pagrindinis kelias į Bachmuto įvažiavimas šita vieta yra pagrindinis kelias, kuris aprūpina Bachmuto gynėjus amuniciją, tiksliau vykdoma logistika, tai tariant. Tai šitoje vietoje šitas kelias yra apšaudomas, aišku, netiesioginė ugnim, tai dar nereiškia, kad kontroliuojam, jau, wow, 100% nieko nepraleisim. Atsimenat patys, kai buvo Bachmuto gyvybės kelias pavadintas pas ukrainiečius, lygiai taip pat jie turėjo vienintelį tokį kelią panašų, per kurį važiuodavo ir Bachmuto gynybą laikė. Tai čia ta pati dabar situacija pas rašistus. Tai už tai rašistams labai tikslingai yra iš šitų teritorijų tą liežuvį arba pleištą atkovoti ir užimti šitą teritoriją, kad net ir susilpinti Bachmuto apgulti, kitaip sakant, kontrolę netiesioginė ugnimėm. Toliau mes judame Klišivka, Andrivka, Kurdiumovka, čia visi mūšiai vyksta prie geležinkelio arba už geležinkelio, jau matau, kad DeepState mapas rodo, kai kur praktiškai ir Klišivka, galima sakyti, kryptyje už geležinkelio, čia tik tai ant posūkio likęs geležinkelis, o šiaip jau vyksta mūšiai, čia jeigu aš neklystu, eina geležinkelis, jo, va tai va. Tai kontaktinė linija jau tampa geležinkelis, tai sakykim, yra laiko klausimas, kada rašistai iš čia vėl trauksis, tik tai klausimas, kur trauksis, ar trauksis, dabar jau traukės iš tikrųjų dideliam grupeliam, bent jau pagal žvalgybos duomenis, už upelio Bachmutką ir Zaicevą, būtent Veselį Doliną, Zaicevą, Kodiamą ruošia gynybinę liniją. Žiūrėsim, čia ką ruošia, kaip daro, aš negaliu atsakyti, kol kas neturiu 100% patvirtintos informacijos, bet po biškį atsitraukinėja, nes kadangi trauktis į Odra Divka yra sudėtinga, Mikolaivka druga taip pat yra sudėtinga, čia aišku yra geras tikrai Mikolaivkoj drugoj, yra geras atramos punktas padarytas, žiedinė gynyba,
Jeigu rasiu, dabar darau įrašą, nežinau, ką aš turiu medžiagos, jeigu aš rasiu tą foto, įdėsiu iš skrydžio, kaip atrodo būtent ties Mykolajev kadruga įrengta pozicija. Taip, situacija yra tokia, tai čia rašystams darosi jau labai sudėtinga, ypač su logistika, iš Horlivkos į šitą kryptį, tai sakyčiau, dvi savaitės, aš oro sąlygoms sakau, dvi savaitės, labai bus didelis priimti sprendimai, kas kur pajudės, nes jeigu sustos, tai aš manau, kad labai stipriai dabar rudeninių periodų nepajudės, nes pradės lietingas sezonas, jau už savaitę sakė, lietus prasidės vakar, man atrodo, buvo apie 26 laipsnių temperatūra, bent jau Kupiansko krypti ten kalbėjau su vyrukais. Ir ruošiasi vis dėlto lietingam sezonui, jau ir guminį susisakinėja netgi. Prašo atvežti ir guminio. Tai vat supraskime, kad situacija keičiasi. Toliau mes judam. Avdyvka, čia situacija be pakitimų, Pervomaisko kryptyje vyksta mūšiai, vėlgi tas pats chemijos gamykla, bet jokių pakitimų nėra. Marinka, tos pačios kryptis išlieka, kai matot pagal rodiklės, nieko nepasikeitė. Toliau judam link Staromajorsko. Čia situacija yra realiai įsišaldžiusi, aš kai sakau, sustojo, nes rašistai, kaip ir matot, permetė pagrindinius pajėgumus, ką ir minėjau, ukrainiečiai perėjo į gynybą. Ir viskas, čia laikosi gynybos. Daugiau nėra ką kalbėt. Judam toliau link Rabotinos. Čia yra šiokių tokių pakitimų. Jeigu pakitimų, tai yra Veselės kryptimi, atsiprašau, Verbuojas kryptimi. Įvedam laikroduką ir pasižiūrim. Va tai va. Nedidelis pakitimas. Kaip sakant, kelias po biškį spaudžiamas. Pajudėta kelio būtent Novo Prokopovkos, Novo Fedorovkos kryptimi. Tai šitoje vietoje, aišku, čia šiek tiek prarado taktinių pozicijų. Jeigu taip žiūrint, dešiniai pusėje, dešiniajam flange, kairio flango prarado kelias pozicijas, o kairiajame flange atkovoja, kaip pasigerno keletą pozicijų. Logiškai, žiūrint iš taktinės situacijos, šiam momentui geresnė situacija gaunasi pas ukrainiečius, nes jie juda būtent lygiai greičiai kelio ir bando išeiti ant Neo Fedorovkos, kaip ir sakiau, tai yra tikslas jų išeiti į šitą bent jau liniją. Atkovoti ir paruošti plasdarmą tolimesniems veiksmams, tai yra paruošti polimui. Tai va čia panašiai ir gaunasi, kad tikslas yra dabar šiuo momentu juda link čia. Čia jau praktiškai daita iki užduoties reikalingos linijos. Verbovoje buvo pasirodę, jau šarvuota technika buvo pasirodžiusi. Tai yra patvirtinta, bet matomai nepavyko užfiksuoti pozicijų. Reiškia, sužeita, pakovota ir atsitraukta. O kad čia pleištas bus ar kylis, tai jį su laiku tiesiog paims ir nupjaus. Nes judėt keliu yra žymiai geriau. Nesvarbu, kad iš to kelio ten praktiškai nieko nelikia. Vis tiek yra patogiau ir paprasčiau judėti. Toliau mes turime Petihankė. Čia situacija realiai yra be pakitimų. Kai ukrainiečiai atkavojo praėjimą ties Kamenskį, taip viskas ir sustoja. Tai čia, manau, kad laukia tinkamo momento ir galbūt pajudės kažkiek, pasikeis situacija. Toliau mes turime Antonovkos tilto plasdarmą, kuriame situacija šiai dienai visiškai be pakitimų, nieko nesikeičia. Ir tiesiog manau, kad apie tą plazaną dar kartą kartoju, mažai kalbame vien dėl to, kad ten tikrai ruošiamasi kažkam, toj kryptyje. Tai čia yra geros naujienos. O jeigu dabar kalbant apie savaitės įvykius, tai vis dėlto
Nuo 23 rugsėjo iki 29 spalio, o ir rugsėjo šitam laikotarpį Ukrainos ginkluotosios pajėgos vykdė puolimą kryptise Zaporožė ir Donetskas, tai Zaporižė ir Donetskė išliko intensyvios kovos, pagerintos tam tikros pozicijos, išlaisvinta, Aikilšivka prieš tai buvo išlaisvinta, tai pagrindė situacija tokia, kad buvo pasiekimai ties Rabotino gyvenvietė ten keli ir ką padarė rašistai, tai permetė rezervus į Novoprokopivką, Zaporižės kryptį ir Avdijevką, Klišievką ir Andrijevką Donetskos kryptimė. Tai supraskim, kad rašistai pamatė, kad čia gali prarasti pozicijas ir įmetė savo rezervus. Čia įmesta ta pati dalis 25 armijos. Įmesti ypatingieji daliniai 79 desanto, 76 desanto divizija. Tai čia yra tikrai dideli pajėgumai mesti. Aišku, ukrainiečiai daro didelius nuostolius gyvai jėgai nuo 600 iki 900 karių, 200 pavydalė dalė ir pusantro karto kažkur tokių pačių yra 300 pavydalė. Aišku, pasiekti du rekordai, tai yra mėnesio rekordai, galima sakyti, ką padarė, tai sunaikino 947 artilerijos pabūklus, tai yra daug, ir 863, jeigu neklystų, automobiliai, tai irgi yra daug. Tokie rezultatai su automobiliais buvo pasiekti kovo mėnesį, kai ukrainiečiai vykdė savo operacijas, pirmosios dienos, kaip pirmo mėnesio, kai rašistai judėjo kolonomis ir ukrainiečiai degino techniką kaip netingėjo. Tai va šiam momentui pasiekta artilerijos pabūklų naikymo rekordas nerealus iš tikro. Čiutne kas, galima sakyti, kas valandą po vieną su biški pabūklo sunaikina ukrainiečiai. Tai yra rezultatas geras. Ir tai rodo, kad rašistai jau ir video pasirodė, kur ištraukinėja senasias antro pasaulinio karo patrankas, kurios visiškai nėra efektyvios šiuolaikiniame mūšyje. Jos yra stacionarios, aišku, T-55 taip pat pasirodė tankai. Jie ne tai, kad dalyvaus tankų mūšiuose, bet jie atliks ugnies palaikymo funkcijas. Tai vat, sakau, tas rodiklis, tie visi dalykai parodo, ant kiek rašistų situacija su ginkluote šiam momentu yra sudėtinga. Tai kaip ir minėjau, Donetsko kryptimi Avdijevkos, Klišievkos gyvenviečių rajone vyko žiaurios artilerijos dvikovos, Ukrainos ginkluotosios pajėgos visiškai kontroliuoja Klišievką ir palaiko Bachmutų Horlivką greitkelio ugnies kontrolę. Tai ką ir rodžiau ant žemėlapio, kad tas kelias dėl ugnies priemonėmis, tai yra artilerinė ugnimi, yra kontroliuojamas. Kitą savaitę pagrindinės kovos vyks palei Volodinę Opatinę ir Piski Spartak liniją Avdijevkos kryptimi, kur kovų intensyvumas žymiai padidėjo. Tai vat pagal intensyvumą, tai čia yra Avdijevkos kryptyje, kaip ir minėjau, greičiausiai bus kirsta 2004 Minsko, tiksliau, Minsko 2 sustarties linija. Šiam momentui visos kovos vyksta šalia jos. Tai jeigu bus pajudėta Piski Spartak arba Volodinė Oputinė, tai ruošiamas vienas iš puolimo krypčių galima daryti, kad Donetskas. Aš taip spręščiau iš tos situacijos. Be to rusai visiškai pasitraukė už geležinkelio rytus nuo Klišievkos, Bachmuto kryptimi, bet nustojo jos. Taip, atsiprašau, čia neteisingai biškį suformulavau sakinį. Teisingai, tai yra atsitraukę Bachmuto kryptimi, tai kaip ir minėjau, atsitraukinėjai iš Klišievkos ir ukrainiečiai perėmė būtent po ugnies kontrolę Bachmutas opadė šitą Horlivką kelio kontrolę ir tokiu būdu sustabdė pilną logistiką, sakykime, būtent padalinių, kurie gynasi Klišievkoje ir Andrijevkoje.
Toliau Zaporižės kryptimi Rusų federacijos pajėgos sutelkė gynybą gyvenviečių rajone Novopokrovka Verbovoje. Kaip teigiama ankstesnėse ataskaitose, Ukrainos ginkluotosios pajėgos dar kartą žengė į priekį žymdamos šiaurinę gyvenvietę Novopokrovskos dalyje. Rusijos federacijos ginkluotojų pajėgų 71-ojo ir 201-ojo motorizuotojų šaulių pulkų daliniai vis dar laiko pietinę šios gyvenvietės pusę, bandydami užkirsti kelią Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms padinti pirmojo gynybinės ešalono praplėtimą. Čia ne vien tik tai šitie laiko, ta prasme, jeigu žiūrint į žemėlapį, galit pasižiūrėti, aš prieš tai rodžiau, ta prasme, Robotino kryptyje yra Verbovoje kairiai pusėj, kita gyvenvietė, pamiršau, kaip jinai vadinasi, Kapany yra dešiniai pusėj, ten už tą rajoną buvo sėkinga 76 oro desanto divizija, bet kai matėt, jai pastiprinimus atvedė būtent nesusitvarkė su situacija, patirė didelius nuostolius ir buvo atvesti papildomi pastiprinimai. Tai čia yra, sakykime, ukrainiečiai atlieka labai gerą darbą, naikina pilnumoj priešo gyvą jėgą, aišku, technika, jeigu jinai pasirodo, ir tokiu būdu ruošiasi savo, gerinasi situaciją, kad galėtų judėti į priekį. Taip, pagrindinė Rusijos pajėgų, kai užduotis yra išsekinti Ukrainos pajėgas Kupiansko, Limano kryptybė, kaip ir minėjom, tam, kad ukrainiečiai būtų priversti į ten permesti rezervus arba papildo susilpninti savo gynybės linijas, nu, taip kaip ir, sakykime, atiduoti rezervus iš gynybinių linijų ir pristabdyti puolimą šiai dienai Tokmako kryptimi. Tokmakas išlieka vis dėlto viena iš pagrindinių puolimo krypčių, į kurį sutelktas didelis šiai dienai dėmesys tiek ukrainiečių, tiek rašysto. Aišku, netikiu, kad ukrainiečiai veršis šitą kryptimį darys puolimą. Čia yra Zalužnio sumanimas, su manim gali visi ekspertai ginčytis, kai sakau, manęs neįtikins, esu žmogus, kuris bandau vertinti daug ką logiškai tam, kad supras, kad ten, kur yra didelė koncentracija pajėgų, tu tikrai nedarai pagrindinės puolimo krypties, nebent tu tikrai nori, turi labai stiprią savo pajėgas, kurios padaro greitą blitzkrieką, pralaužia pajėgas, didelę dalį paima į nelaisvę, didelę paniką, jie atsitraukinėja, bet šiam momentui šitos užduoties tikrai Ukrainos pajėgos yra nepajėgios padaryti. Sakau, aš prieš porą dienų tą žemėlapį rodžiau, vienintelis variantas belieka tik tai pietus. Tai yra tikrai būtų labai gerai, nes atkirstų logistinį kelią. Nes viena iš užduočių yra nutraukti logistinį kelią. Tai va šitą, aš manau, užduotį ir atliks, ir turim laiko tikrai nedaug. Taip. Rusijos federacijos ginkluotojų pajėgų vadovybė stengiasi išlaikyti karių kovinį pajėgumą, nes nėra rotacijos ir vadinamųjų mėsos puolimų. Ta prasme, kaip ir matom, situacija fronte yra šiai dienai stabilizavosi. Man labiau primena prieš Minsko susitarimą labai antrą. Labai panašiai atrodė, mūšiai vyksta, bet pozicijos taip vaikšto iš rankų rankas tos pačios, tai yra taktinė situacija, tik tai gerinama mūšio lauke, o didelio proveržio nėra, tai vat labai panašiai dabar viskas atrodo, įsišaldė ir abi pusės perina gynybą, tai pagrindinė vyksta artilerinės kovos, sakim, artileriniai mūšiai, tai didžiausia dalį ir padaro nuostolių šiai dienai artilerija, kai matėm kasetiniai šaudmenis, kasetiniai artileriniai šaudmenys puikiai dirba, rašistai jų bijo ir turbūt tai šiai dienai abi kariuomenės, sakyčiau, patiria didžiausius nuostolius nuo antro pasaulinio karo. Tokių nuostolių po antro pasaulinio karo nei viena kariuomenė dar neturėjo. Ta, ką dabar turime būtent šitam kare, atsiprašau. Apie žuvusių karių skaičių nutylimą, o už atskleidimą gresia įkalimas. Tai čia logiška, tą patį nutyli ir ukrainiečiai, tą patį stengiasi nutylėti ir rašystai, nes, kaip ir minėjau, dėl situacijos, jeigu aš žinau, kiek pas tave žuvusio, aš galiu
planuoti savo operacijas, planuoti savo užduotis, tai yra nenaudinga. Už tai dėl to visi ir stengiasi skaičiuoti. O šiai dienai dėl to dronai daug atlieka tų užduočių, kad jie suskaičiuoja tos žmogeliukus, kada apšaudė artileriją, jeigu suskaičiavo 100, jie deda 100, nesvarbu, galbūt tarp jų yra ten 300, bet skaito, kad žuvo. Sakau, ten skaičiavimai yra tokie slidus ir nėra tikslus, bet jie yra kai kurie tikslus, kai kuriuose vietose. Realiai technika tai tikrai yra tiksliai suskaičiuojama, nes tu pataikiai, dronas fiksavo, tu pataikiai, viskas aišku, minus ir taip toliau. Aišku, kas negražu yra, aš jį suspūsės, tai 90% savo kūnų ir sužįstųjų rašistai nenori pasimti, tuo slėpdami savo nuostolius būtent Ukrainos pusėje. Čia yra jau negražu. Aišku, pervedė, kaip ir minėjau, rašistai jau pervedė savo ekonomiką, kaip ir Stalinas karo metu į karo ekonomiką, reiškia, viskas, kas yra gaminama pagrindinai tam, kad būtų gaminama ginkluotė, amunicija ir visa kita, tokiu būdu pertraukiama normali ekonomika. Tai reiškia, jeigu jūs gaminat makaronus, nu, tai galbūt makaronus ir gaminsit, bet kas sako, kad jūs negalit kažko tai gaminti papildomą. Negaliu sakyti, sakau, nesu šitos ryties specialistas, gamybininkas, bet jeigu gaminote traktorius, tai nieks nesako, kad negalite restauruoti tanko. Arba jeigu ten kažką kitą gaminote batus, tai kas trukdo gaminti kerzinius batus, siuvote rūbus, siūsite uniformą. Tai vat šitoj vietoj rašistai viską pervedė į karo ekonomiką. Aišku, kaip nekeista, jau pastebėta vienas dalykas, kad per rusų žmogiškiai ištekliai sparčiai nyksta. Per ateinančius 10 metų Rusija susidurs su precedento neturinčia demografinė krizė, kuri rimtai paveiks etninę gyventojų sudėtį. Nu, aišku, dabar klausimas, kas ten per etninę gyventojų sudėtis, nes mongolai kaip dulkino, taip ir dulkino ilgus metus, tai ten rašistų genuose ir mongolų kraujo yra, kiek tas švarus slavas, tai yra daug, daug klausimų. Tai šitoj vietoj artėja tokia situacija. Blogiausiu atveju į Rusijos federaciją turės atvykti apie 2 milijonus migrantų per metus, kitaip ekonomika žlups. Nu, čia yra logiko šitoj vietoj. Mes suprantam, dabar Didžioji Britanija su tuo pačiu susiduria, aišku, ne dėl demografijos, bet dėl ekonomikos, jau pradeda pykti, kad išėjo padarė tą breksitą dėl darbo jėgos. Tai vat Rusijoje irgi tai grėsia, sakykime, pažiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Bet čia yra tolimoj perspektyvoj. Tai yra planavimas, skaičiavimai, matematika. Pažiūrėsim, o realybėjai dar 10 metukų ir pamatysim, kas nedadasi. Kaip ir minėjau, tai visiškai pakeis vadinamosios slaviškos Rusijos veidą, kuris niekada nebus toks pat. Geopolitiškai Rusija silpnėja dar sparčiau. Smūgis Putino reputacijai buvo Karabacho praradimas ir Tokajevo pareiškimas apie sankcijų Rusijos federacijoje laikymasi. Tai vat Rusija praranda savo sąjungininkus. Liko Kinija, Iranas. Aišku, Tokajevas žaidžia savo žaidimą. Čia reikia įvertinti ir tai, kad niekas nepasikeitė. Kaip ir ėjo per Kazakstaną konvoja, taip ir eis. Nes mes suprantam, kad visi mylim lengvus pinigus. O per Kazakstaną eina būtent iš Kinijos paduodama produkcija, iš Kinijos ginklai, amunicija, reikiamos dalys ir visa kita. Tai vat, tokia situacija yra būtent savaitės ir savaitės įvykių apžvalgoje. Aišku, ten nieko nėra įspūdingų pasiekimų, bet kol kas iniciatyva vis dėlto bendroje situacijoje išlieka ukrainiečių naudai. Aišku, ukrainiečių naudai išlieka ir dronų atakos, kai matot, dronai atakuoja Briansko sritį, Kursko sritį, ten buvo pataikyta į elektrinės, į paskirstimo stotis, kadangi tai skaitoma kaip kariniai objektai, nes ukrainiečiai sakė, nešaudėsi civilinius objektus, taikysis tik į karinius objektus, tai visi pasakysite, yra civiliniai objektai. Ne, karo metu šitie objektai aprūpino energetiką, geležinkelius, karinius dalinius, gamyklas susijusias su kurios gamina ginkluotę.
Tai šitoj vietoj tikslinis yra karinis elektros paskirstimo stotis, elektrinės tampa kariniu taikiniu, kurį galima naikinti. Tai pagaliau rašistai gal pajus ir žiemos šaltį, kai elektra bus ir šildymas išjungtas vidury žiemos prie minus 20, minus 30 speigo. Tai tada supras, kad prasidėjo karas, nes dabar jie pripažįsta, kad vyksta specialioji operacija. Tai manau, kad tiek šiai dienai. Vėl dėkui už palaikymus, tai prenumeratą, spaudimas like, taip pat primenu, kad rasite nuorodą Contribee platformoje apačioje, komentaruose. Viskas, dėkui, iki sekančio.